третья мокни. Чендело сумукостама оран ихенте. Петлянам сова оклинка. Išsiaiškinti, kaip metų laikų, kaip pazarčiateikis augalus ir žmonės ir gyvūnus. Atpažinti įprastus Lietuvos gyvūnus. Išsiaiškinti, kokioje aplinkoje jie gyvena. Prisitaikyti reiškia išlikti. Gyvūnų mūsų planetoje galima aptikti visus. Aukštai kalnuose, giliai vandenyje, šaltuose žemės ašigaliuose, šiltuosiuose kraštuose, kas padeda jiems ištverti, alinantį karštį, spaudžiantį šaltį, deguonies trūkumą, aštrius akmenis. Visi gyvi organizmai yra prisitaikę prie aplinkos, kurioje gyvena sąlygų. Nuo šalčio saugo storas ir riebalų sluoksnis, kailis, kūnai. Nuo karščio apsiginti padeda ausys, liežuvis. Išlikti vandenyje padeda žiaunas, apsakus kūnas. Žolėdžiai, mažesni gyvūnai, dažnai tampa didesnių plėšrūnų aukomis. Jei jie nemokėtų prisitaikyti, daugelį jau seniai nebūtų likę. Apgauti plėšrūnus jiems padeda spalva. Nuodai. Šios varlės nuodų užtektų nuodyti 10 saugusių žmonių. Kvapas. Kygliai. Greitos kojos. Labai. Šis bizonas sveria 700 kg. Ir liūna bus tam, kuris pasitaikys kokio tanko kelyje. Plėšrūnai irgi moka sukti. Didžiausias medėdis gyvūnas žemėje, puikus plaukikas, gali nuplaukti 80 km ledinėme vandenyje. Šiaip šiaurės taškos yra pakankamai ramiai, tačiau pajutę grėsmę, o ypač savo augintiniams tikrai nepuls bėgti. Krokodilas didžiausias roplys pasaulyje. Suaugusiojo ilgis siekia 7 metrus. Savo kūtiko vandens paviršyje. Užkoka pagrėdė įsitent atgal į vandenį, nuskandino ir ramiai sukapoja pietus. Didysis baltas įsitvys, jautriausias ir svarbiausias iki organas nosis. Joje yra tūkstančiai mažų uodžiamųjų maišelių. Ši plėšri žuvis gali užuosti net visai nedidelį vandeninį ištirpusio kraujo kiekį. Gepardas. Yra greičiausias sausumo žinduolis, galintis tik per 3 sekundės išvystyti greitį iki 96 km per valandą. Dėmėtas kailis jam padeda arčiau prisėlinti prie aukos. Augalai irgi prisitaiko prie aplinko. Vijoklis turi lankstų stiebą ir kitas šaknis. Spygliai neišgarina drėgmės, todėl spygliuočiai nenušalo netrukus. Ir ar nesėdžia augalų? Augalai taip pat ginasi. Spygliai, kvapu, nuodai. Mažiausiai prie aplinkos prisitaikęs gyvas organizmas yra žmogus. Bet manoma, kad siūros akis padeda apsiginti nuo spyginančios saulės šviesos, spyginančios sniego. Tamsiuota labiau prisitaikyti išverti karštį. Ar žinai, kaip prie aplinkos prisitaiko kurnis, žasis, gandras, kupranugaris, hiena, kiškis, drugeliai, žuvis jaudalis? Taigi vaikai, pasidomėkit, kaip prie aplinkos prisitaiko jūsų mėgstami arba jums patinkantis gyvūnas. O dabar pasikykite žodovėlėje ir pratybų sąskaitinę užduotę. Atvykite. Sėkmės.